Labą dieną, kas gi žino, galbūt ateityje štai tokios kapsulės bus visose kavinėse, už kurių sėdi ir mano pašnekovai, aš architekto Gintaro Balčyčio paklausiu, kaip jūs jaučiatės sėdėdamas, smagu būtų kavą gerti? Žinot, tikriausiai geriau negu kad su kaukė. Dabar tos kaukės visi jaučiamės kaip kokie prerijų plėšikai. Sunku net atpažinti gatvę žmogų, tai nebejotinai kažkokie sprendimai yra labai teigiami ir geidžiami. Pana Gintarai, jūs matėtas darbus Kaune vykusių varžytuvių. Kas jums krito akis? Aš mačiau irgi kelis projektus, iš tiesų tų pasiūlymų, kaip mums gyventi, plintant toliau koronavirusai, buvo labai įdomių. Kas jums pačiam galbūt krito į akį? Iš tiesų tai netikėta, kad tiek daug tų sprendimų buvo pasiūlyta. Reiškia, tų idėjų kažkokių reikia ir jų yra. Aišku, darbai ne vienalyčiai, nes gal laiko nebuvo per daug, bet džiugu tai, kad jie yra labai skirtingi. Ir tikriausiai vieni darbai, sakyčiau, labai stiprus galėtų imti būti kažkur tai gyvendinti, pastatyti. O kiti darbai turi tą tokią kūrybinę ugnelę įdomią, bet galbūt daugiau pritrūko tokios estetikos. Žinot, vertinant darbus tokius, vat, tikriausiai labai labai svarbu yra idėja. Ir ta inovatyvi kažkokia idėja, jinai turbūt yra šiuo metu svarbiau negu kad tas tradicinis, nors ir gerai padarytas dalykas. Sakot, kai kuriuos darbus matote, galima būtų įgyvendinti, ne? Kokia idėja, tarkim, aš mačiau parke tokios kapsulės, ne kapsulės, liktai kiekvienam atsisėsti. Ką dar gal pastebėjote? Man atrodo, kad vėlgi tuose darbuose labai, ko gero, svarbus tas aspektas, kad juos galima būtų kažkaip panaudoti ir baigus tai COVID epidemijai, nes jeigu jau šiaip iš tikrųjų juos kažkaip realizuoti, tai neabejotinai tai ir nemažai kainuoja, tai tikriausiai reikia ieškoti kelių ir kaip juos panaudoti po to. Tai va, tokia tendencija, man atrodo, yra labai svarbi. Ačiū Jums. Mindaugas Butvila buvo vienas iš mentorių, vienos iš grupių mentorius iš tiesų. Mindaugai, sudėtinga kurti objektus, kurie būtent būtų aktualūs šiandien, kalbant apie pandemijos situaciją? Aš manau, kad taip. Aišku, reikėtų paklausti autorių, bet mes bandėm per tą trumpą laiką, nes turėjom porą dienų darbui su komandom, tai bandėm juos paskatinti pasižiūrėti, reiškia, ir iš inžinerinės pusės, kad funkcionuotų, reiškia, kad būtų tos, sakykim, reikalingos pozicijos, kaip šildymas, vėdinimas, gal elektra ar vanduo, pagal autorių, aišku, idėjas. Ir plus būtent ta idėja, kad kokia ta stipri idėja. Tai aš, kad stengiamės autoriams pasiūlyti, paskatinti laisviau mąstyti, nepribodomi konkrečios vietos, nebūtinai, kad tai yra Kaunas, ar Vilnius, ar kitas miestas Lietuvos, bet gal iš vis ta kapsulė gali atsirasti kažkur tai Saharoje ar ledinė. Tai bandėm, ar net po vandeniu. Tai stengiamės autorių nevaržyti, leistis jiems improvizuoti. Tai va, tas buvo gal svarbiausia. Matot jūs patys irgi tą panaudojimą praktinę pusę tų projektų kai kurių? Taip. Jie jums irgi įdomus buvo? Taip, manau taip. Manau, paėmus kelis projektus ir juos apjungus į vieną, gautusi, manau, tikrai stiprus darbai, kuriuos galima būtų realizuoti. Tai aišku, kad taip. Verslui. Įdomu iš jūsų, taip pat matymo taško būtų tokie dalykai. Na, kavinės užsidaro, ne? Galbūt turėdamas kažkas apsaugas galėtų pretenduoti į tą darbą vis tiek, kad ir siaučiant koronavirusą. Aktualu, manau, galima būtų tikrai tai pasižiūrėti. Kaip ir minėjau, vienos komandos nuėjo į tokią realią realizacijos keliu, kiti tokia idėjinė kryptė. Tai būtų džiugu, kad vienas ar kitas kūrinys gimtų ir ne tik liktų
tam idėjiniam lygmeny šitas projektas. Norisi to antro etapo, tikiuosi jis bus ir bus įgyvendinta. Ačiū Jums, tai lauksim projektų įgyvendinimo ir grįžtame į studiją.